2-2-2 kasino Lietuvos krepšinio lygos pirmenybės beldžiasi jūsų namus per televizoriaus ekranus. Gerą vakarą visiems. Šeštinį penketą kalbėjo po praėjusių rungtynių su Alba, o čia dėjimas iš viršaus. Drew Gordonas krauna kamuolį. Greitai susirinka dvi asmenines pražangas. Vaidas Čepukaitis todėl ir užleidžia vietą aikštėje Ovidijui Galdikui. Čia pražanga ir šansas keturiem taškam. Vienos atakos metu Gytis Sirutavičius. Pat nėra nusiteikę taupytis šiose rungtynėse, nepaisant to, jog jų irgi laukia labai svarbos. Tai buvo čempionų lygos rungtynė, lygia taškų, tačiau tuomet 0 taškų, tuomet 20 taškų, tuomet 5 taškai. Čia Ovidijus Galdikas praleidžia Adamą Lopetą. Rūtanos įventus jų reikia greičiau ieškoti atsakymų. Čia dar kartą Džošas Akonijonas vagia ten lyžiama Rodikso, tad kol kas tą būtent šių dviejų žaidėjų trūkama su kaupu laimė Akonijonas. Danos Reikos komanda, nes na, yra galimybė šiek tiek pailsėti, o čia pokėjimas iš viršaus. Rokas Giedraitis, oho, o Ovidijus Galdikas buvo suskaldytas šios atakos metu. Rokas Giedraitis, kaip prostovintis. Vienas krepšininkas nepelnė dviženklių taškų skaičių, Šulskis lysteli. Tačiau, kaip minėjau, visi aikštėje pasirodę krepšininkai yra pelnė taškų. Rokas Giedraitis palieka krūvą piršto ant spaudų, ant lanko. Fantastiškai subalansuotas ryto puolimas šiandien. Negali uždaryti vieno krepšininko ir tikėtis, jog tai sustabdys komandoje. Čia dar lygioje vietoje ir vėl klysta Utenos Juventusas. Labai daug tų tokių neišprovokuotų klaidų šiuo atveju. Ir Džoša Akonijonas visiškai pramėga varžovai. Dar 3 Akonijono taškai. Atakavo iš tolimos distancijos 4 kartus, įmetė 2 tolimus metimus. Akonijonas dar 3, 21 Akonijono taškai. Artūnas Klaipėdoje, kur patyrė traumą Arminas Urbutis ir oi, Artūras Gudaitis. Rokas tai yra praščiausiai baudas metantį komandą 65%. O čia Aronas Bestas. Kad ne, taigi 100 taško šiandien nebus. Drew Gordonas stabdo ataką, štai taip jie apsikabina.